Pamokos tema – trikampio pusiau kraštinių savybė. Šį kartą pašnekėsime apie trikampių pusiau kraštinių savybę. Trikampio pusiau kraštinė vadinama atkarpa jungianti trikampio viršūnę su prieš ją esančios kraštinės vidurio tašku. Kadangi trikampių ABC ir BCD pagrindai yra lygus, o aukštinė CH yra bendra, tai pusiau kraštinė CD dalina trikampį ABC į du lygiaplačius trikampius